Palaukit, niekas nėra nesvarbus Dievui. Pažvelkit, kartą gyveno viena moteris, kuri buvo nepastebėta ir negiriama. Ji sakė, kad yra tik mažytis pieštukas Dievo rankoje. Tikrai žinote jos darbą. Motina Teresė stengiasi būti Dievo meilės šviesa, bet jūs žinote apie jos slaptą santykį su Jėzumi. Ji rašė, dabar turiu baisų praradimo jausmą, nuolatinį Dievo ilgesį, kuris sukelia skausmą giliai mano širdyje. Kai ilgesio skausmas būna toks didelis, aš tiesiog trokštu Dievo ir tuomet man atrodo, kad jis manęs nenori. Kartais aš girdžiu savo širdį šaukiančią, mano Dieve, ir nieko daugiau. Jos kryžius buvo tikrai didelis, bet jie skleidė mums paslaptį. Aš ilgai nepatirsiu dangaus, kad uždegčiau šviesą gyvenantiems tamsoje. Nors jį to nejautė, jos gyvenimas spinduliavo Dievo švelnumo ir meilės šviesą. Viešpats taip pat davė jai didelio aiškumo akimirkų, tačiau būdama būtent tamsoje, ji išmoko taip mylėti Jėzų, kaip dar niekas kitas nemylėjo. Mokykimės iš jos šypsotis, atleisti, priimti ir pasiaukoti, neprašant nieko už tai. Dievas šviečia gyvenimuose tų, kurie myli besąlygiškai. Turime didžią šventąją, skrisk aukštai šventoji Teresė iš Kalkutos.